Nu ką, sveiki kolektyvas, sveikinuosi su jumis po pertraukos. Buvau biškį pasiėmęs atostogų, tai nevažinėjau su motociklu, neturėjau kada padaryti jums video apie šalmą, bet dabar sugrįžau ir tikiuosi jau be ilgesnių pertraukų kelsiu video, galėsit žiūrėti, jeigu įdomu. Nu ką, šiandien važiuoju savo standartiniai žaidimų aikšteliai ir pirmą kartą bandau šipus. Ką aš galiu pasakyti, kol kas jausmas tikrai įdomus. Tikrai sukibimas labai kitoks negu kai yra šitas. Oho, kokį medį užmetė. Labai sukibimas kitoks negu kai būni su paprasta padanga. Tikrai gerai kabina, neslysta. Kaip visada po ilgesnės pertraukos nevažiavimo jaučiu, kad per daug laikau mocą už vairo, per mažai laikausi kojomis. Čia koksai. Wow. Va toks tas ratukas. Džiaugiasi žmonės įveikia trasą. Tai va, žodžiu, testuojam padangas. Reikia dabar važiuoju su mintim, kad nesilaikyti už vairo, spausti mocą. Kojam tai yra, kas yra visada sunkiau padaryti negu pasakyti. Nes blogų momentų atleistas gazas, labai blogų momentų. Čia gerai šarto žemės ir sukietėję kupstai, tai realiai šiaip ne visai nebūtų sunku, bet vėlgi iš baimės, iš įpročio laikytis už vairo, svorio lieka per daug ant priekio ir daužaisi. Ant sniego biškis slysta, bet kur yra geras įšalas, tai labai gerai kimba. Va, dabar tiesiog svorį nukėliau atgal, net leidau gazą ir puikiai per tos grumstus pravažiavo. Labai gerai. O, kaip gera sugrįžti. Kaip buvau pasilgęs šito džiaugsmo. Uhu! Šitas geras buvo. Tiesiai bandysi šokti. Rastas? Ne. Čia sudėtingiau, kai taip. Sudėtingiau, kai taip. O, kaip ištrūkau.
Hard enduro! Gerai būtų akinius susidėt. Kadangi vienas iš mūsų grupės neturi padangų su šipais, tai varom miškeliu, kur nėra įšalo, nėra sniego ir tikrai drąsiai galima būtų važiuoti be šipų. Tai va, jeigu jūs neturite šipinių padangų ir abejote, ar jau galite lyst, manau, po to, kai šitas video išeis į internetą, tikrai galėsite drąsiai tą daryti. Miške jau visai gražu. Aišku, turbūt dar priklauso nuo šalies regiono. Vienur bus daugiau sniego, kitur mažiau. Ant sniegelio. Po apačia gali būti, kad yra leduko. Ką, truputėlį pasivažinėjau su šipais, jau kažkiek komentavau, bet esmė ta, kad sukibimo tikrai labai daug. Keista daryti visus vienetą pakelimus vienkis, nes visiškai nepraslysta ratas ir labai turi tiksliai su sankaba sudirbti, kad neužgestų, ne per daug pakiltų ir panašiai. Tai dar, pavyzdžiui, pivotan labai nepadeda tai, kad žemė yra slidi ir įšalus, tai atrodo nėra gero sukibimo batui su žeme ir sunkiau. Bet va, visai gavosi šį kartą iš 5 bandymo. Gražiai. Nu, šokam. Nu, gal šitas nešoka, bet man gal irgi visai reiktų pasimokinti šokti, bet kažkaip gal ne. Opa. Nice. Reikia privažiuoti arčiau, kad geriau matytųsi. Nu, šaliukas, opa. Gražiai. Po truputį drąsinas. Aš dar biškį nebandysiu. Neturiu dar tam įgūdžių. Bet to mano važiuoklė yra man per minkšta. Nice. Nu ką, kolektyvas tenai savo smagiai skraido, o aš važiuoju iki tokių rastukų, kur praeitą kartą per naujus treniravausi. Dabar ten važiavom ir visai geri 3 iš eilės rastai buvo. Tai labai gera proga pasitreniruoti visus, paimti teisingai. Per daug svorio ant priekio. Šiaip turbūt norėčiau pasikeisti priekinę žvaigždę vienu dantuku mažesnę, kad antrų bėgių galėčiau lengviau kelti priekinį ratą, nes dabar atrodo mano skilcam gal šiek tiek greitokas antras bėgis. Štai rastukai. Nu ką, bandom. Vienas.
šitas paprasčiau, bet... Woo! Nice! No touchdown! Trial style! Dabar biškai paliečiu. Beje, iš AliExpress nusipirkau šitas pirštinės. Kainavo 3,5 eurų. Šiaip būtų neblogos, bet viduj šita siūlė ganėtinai nemaloniai erzina mažai pirštą. Bet šiaip pirštinės visai šiltos, dabar yra apie 0 laipsnių, visai komfortiška. Nors ir su tom buvo, atsimenu, komfortiška, pradedi važinėti ir užkaisti. Ką, varom dar. Oba! Nepavyko. Biški per mažai gazo. Blemba, bet šipai labai gerai kabina per medį. Visiškai neslysta. O kaip į kitą pusę? Čia biški sudėtingesnis privažiavimas. Ir kreivai, ir nepatogiai. Reikia nebent varyti iš tos pusės. Žinau, kad kameroje neatrodo, bet rastukai yra visai nemaži. Tarkim šitas, kuris yra prieš mane. O, labai gerai motas stovi. Net kojelės nereikia. Tai va, tarkim šitas, šitoj vietoj yra bato dydis. Nu, tai aišku, gal nėra tiek ir daug. Realiai pagalvojus, bato dydis yra lygiai pusę rato. Iki ašies. Bet čia atvažiuoja, yra biški dar įdubimas. Tai gaunasi šiek tiek žemiau. Nu ką, važiuojam toliau. Kaip gerai, net nesidaužiau dugnu į rastą. Čia daužiausi. Gražiai praskrido priekis, bet trūko greičio. Nu gerai. Kartais biški išmuša iš geros stovėjimo pozicijos tie grumstai. Nice. Yra sukibimo su šitam padangom. Tikrai smagu važiuoti. Tikrai gera, kad sezonas gali tęstis ištisus metus. Taip, šitos padangos nepigios. Naujas firminių padangų komplektas kainuotų apie 500 eurų ar 550. Man pavyko šitas nupirkti naudotas už 150, tačiau yra svarbu tai paminėti, kad šitos padangos nėra originaliai žieminės. Tai reiškia, čia yra paimta vasarinė padanga, MC360, gana gerai žinoma padanga, ir tiesiog pridėti šipai. Kol kas atrodo, kad jie visai neblogai laiko, nors kai aš nupirkau padangą, kelių šipų trūko. Ir atrodo, kad jie labai arti krašto yra pridėti, todėl labai lengvai išsirauna. Tai jeigu patys nuspręsite daryti padangą, nepersistenkite su šipų kiekiu. Geriau dėkite juos į centrą karbo, kur karbai didesni galite dėti 2, kaip čia, ne problema, bet va čia 3 jau yra, manau, per daug. Tai jeigu nuspręsite darytis, nepersistenkite su kiekiu, to sukibimo užteks ir taip, manau. Gal bus šiek tiek mažiau, bet bent jau jie ilgiau laikys. Tai va, tai paieškojus ir ypač jeigu pirksite kada nors vasarą, ne sezono metu, tai manau galite rasti ganėtinai pigiai šių padangų. Šiais metais buvo tikrai didelis deficitas. Visi labai pirko, labai norėjo įsigyti, nes turbūt pirmą kartą tokia per daug metų tokia rimtesnė žiema. Tai va, hebrytė, apie padangas tiek.
Nežinau, koks gausis video. Visada sakau, kad bus šitas trumpas, bet gaunasi 20 minučių. Tai gal šitas bus trumpesnis. Tikiuosi patiko žiūrėti. Kaip jau sakiau, greičiausiai dabar video bus daugiau, nes orai gerėja, sąlygos gerėja, daug dažniau norėsis būti lauke negu namie. Tai laukite daugiau video. Jeigu patiko, būtinai paspauskite like ir nepamirškite pasubscribinti. Tai tikrai padeda mano kanalui augti. Ir ačiū Jums, kad žiūrite. Iki kitų kartų.